turnyras yra prestižinis, tai yra geriausios komandos iki 19 tapusios savo čempionato nugalėtojais, kuriame dalyvauja 2006 metų jaunesni ir gali žaisti 3+1 2005 metų gimimo žaidėjai. Turnyro tikslas, kaip ir visų, yra laimėti, noras nugalėti yra, o kitas tikslas yra, kad komandos susipažintų vienas su kita. Tikrai ne aš vienas laukiu, visa komanda laukia. Visą sezoną jaunimo komandos dirba dėl to, kad galėtume visi sudalyvauti toje Youth lygoje. Ir tikrai laukiam šitų rungtynių, stengiamės, dadam viską per treniruotis ir tikėkime rytoj šis puikus rezultatas. Komandai, aš manau, čia didelis pasiekimas, vis tiek smagu atstovauti šalį kaip Žalgirio klubui. Komanda, manau, visai pasiruošusi, man pačiam irgi tikrai smagu bus sužaisti. Porą kartų buvau, bet sėdėjau ant suoliuko, tai dabar į aikštę tikrai, manau, bus gera atmosfera išbėgti. Treniruojamės, yra keletas žaidėjų, kurie treniruojasi su vyrų komanda, didžioji dalis yra iš B komandos, keletą jaunų žaidėjų už 18 yra, bet didžiausia stiprybė yra tame, kad tai yra mūsų akademijos auklėtiniai. Ir jie žino žaidybinį planą, jie žino, kokios yra užduotys konkrečios yra. Nemaža dalis žaidėjų yra su vyrų lygos patirtim, vyrų patirties, antroje lygoje, tarptautinių rungtynių patirties, irgi Baltic Cup'e, jaunimo rinktinėse. Tai komanda iš tiesų yra tikrai gan patyrusi, tai manau komanda yra tikrai pasiruošusi, geroje formoje ir tikimės pozityvaus rezultato. Atvažiuoja mūsų varžovai iš Velso. Iš tikrųjų apie varžovus nelabai daug ką žinome yra, nes tokių video neturėjom, čempionato lentelį irgi nebuvo, tai mums toks bus kaip surprizas. Manau, bus gero lygio varžovas, bet manau, kad įveikiamas. Tikrai bus įdomu, nuo rytojaus rungtynių pačios pradžios reiks patiem įsivertinti, kaip žais varžovai ir patiem prisitaikyti prie jų. Tai aišku, parodyti su pirma savo žaidimą, bet reiks suprasti, koks jų stilius ir per tas rungtynes patiem tada ir prisitaikyti prie to. Tai manau, kad namie pirmas rungtynes visą laiką smagu žaisti prie savo fanų, savo aplinkos, savo aikštės, viską pažįsti puikiai, viską žinai ir manau, kad turėtume startuoti stipriai. Teko pirmą kartą dalyvauti, kai žaidėm prieš Maccabi Haifa, tai tikrai buvo sunkios rungtynės, tikrai atsimenu, kad aukštas lygis buvo tos komandos. Tada antras išbandymas buvo su Trenčinas ir ten pirmas rungtynės pavyko laimėti namie, tada žaidėm Alitui. Ir tikrai norėtųsi pakartoti tą jausmą, vėl pajusti tą jausmą. Ir tikėkime susiklostys antras rungtynės. Čia yra turbūt istorinė galimybė atsivežti tokio kalibro komandą kaip Manchester United. Jaunimas tą puikiai žino. Motyvacijos čia iš tiesų nereikia jokios. Jeigu tu esi žaidėjas ir tavo tikslai būti profesionaliu žaidėju, tai reikia peržengti šitą barjerą ir turėti rungtynes pilname stadione.